Kągi tiesiai iš virtuvės mitų grįvėjų sodybos, šiandien jums pagaminsiu nuostabiai gardų sumuštinį su tunu, juoda virtuvės mitų grįvėjų duona, šviežiais agurkais ir kastinį. Pirmiausia, mums reikia pasiruošti agurkus. Agurkus reikia susipjaustyti po ilgom juostelėm. Ant įkaitinto griliaus dedame du juodos duonos gabalėlius su moliūgų sėklomis, nes moliūgų sėklos su agurkais ir su tunu puikiai derės. Pasmulkinam truputį petražolių. Duona mūsų jau krūdusi. Ant jos reikės uždėti šiek tiek kastinio. Ant kastinio barstame petražolių. Dedame konservuotą tuną. Tame dedame agurkų pjaustytų. Uždedam kitų duonos gabalėlių, bet prieš tai dar jį patepsime šiek tiek kastiniu. Mūsų sumuštinis jau beveik paruoštas, liko jį tik perpjauti. Kaip Ali pasakytų, nori skrendi. Visiem vegetaram ir ne tik. Skanaus.